Moterys kalba. Sveiki gyvi, su jumis žinių radijo laida Moterys kalba. Prie mikrofono esu aš, Beata Tiškevič. Iš anksto labai atsiprašau visų klausytojų savo tokį girgždančių durų skambesio balsą. Čia jums linkėjimus perdoda Atlanto vandenynas, Islandijos vėjai ir mano nuostabus laikas Islandijoje. Tiesiog jie visi kartu labai norėjo, kad aš parsivešiu ne tik magnetuko ant šaldytuvo, bet ir būtent tokį balsą, vat čia jums ir perdodu jums linkėjimus. Islandijoje yra labai šaunu. Džiaugiuosi, kad grįžau tik vat be nosės, be balso ir be ausų. Ausis grįžo, nosis irgi, balsas irgi netrukus sugrįž. Sveikinu jūs su naujaisiais metais. Labai linkiu, kad 2017 metai jums būtų tokie, kokių jūs ir norite, kad jūs pasiektumėte savo tikslų, savo skirtų užduočių ir kad jūs suptų jūs mylintis, geranoriški ir šilumos kupini žmonės. Šiandien studijoje aš ir esu su tokiu žmogumi. Labai džiaugiuosi, kad būtent pirmoje šių metų laidoje čia yra Ieva Krivickaitė, jie yra iniciatyvų nusiskusių plaukus dėl sergančių vaikų ir ne apie mane kūrėja bei iniciatorė. Aš ją vadinu tokia Lietuvos vaikų fėja, kuri globoja vėžių sergančius vaikus. Labas, Ieva. Labas. Kaip tau prasidėjo šie metai? Įdomiai. Tikiuosi, kad tai bus dar geresni nei prieš tai metai, nors praeitais tikrai negaliu skūstis. Nes daug, daug visokių idėjų ir darbų planuose, tai... O šiemet kokių, nežinau, gal kažkas skiriai savo užduotis ar tikslus? Dabar kažkaip neskyriau kažkokių savo tikslų ateinantiems metams, bet einu link to, kad labiau mylėti save ir tą meilę apkabinti kitus. Nes ateina tas suvokimas, kad kai kaip jautiesi viduje, tai ir išspinduliuoji. Todėl labai, labai, labai norisi tos vidinės ramybės, kad galėčiau ją dovanoti ir kitiems. Mes prieš laidą su tavimi labai gražiai patylėjome. Ir norėjau pasakyti, Ieva, kaip gera su tavim tylėti. Bet tada pagalvojau, ai ne, tai čia jau nebebus tyla. Tai tiesiog patylėjau. Ir kaip smagu būtų, jeigu radijui kažkada mes galėtumėm turiningai tylėti. Galbūt ateis ir toks laikas. Ieva, tu šioje žemėje esi 18 metų. Kaip manai, ar tai daug ar mažai? Manau, kad jau daug. Nežinau, man atrodo, kad per tos 18 mano metų įvyko labai labai daug dalykų. Ir tas 18 kiekvienam labai skirtingai, skirtingo ilgumo. Priklausomai nuo patirčių ir nuo kažkokių išgyvenimų. Dažnai žmonės yra linkę spręsti labai daug apie amžių, nuvertinti vyresni žmonės, kad oi, čia 18, tai ką čia supranta, 20, tai kai man buvo 20, aš dar iš vis durnas buvau. Ar tau tenka susidurti su tokiu požiūriu? Žmonės stebisi, kai pasakau, kad mokausi 12 klasėj, taip, bet kol to nepasakau, tai dažnai galvoja, kad esu šiek tiek vyresnė. Bet aš kažkaip nesusiduriu su tuo kažkokiu skirstimu amžiaus, nes turbūt ir pati visai neskirstau, nes mano draugai yra nuo visai mažų vaikų iki vyresnio amžiaus žmonių ir kažkaip bendra amžių draugų nelabai turiu, dauguma yra šiek tiek vyresni. Tai kažkaip nuo amžiaus tikrai nėra svarbus, manau, rodiklis. Tai amžius nelabai ką nors ir sako apie žmogų. Nu, gal apie tam tikrus žmonės ir sako, bet aš manau, kad tai neturėtų būti dalykas, į kurį mes labai turėtumėm kreipti dėmesį. Kai aš ruošiausi šiai laidai, aš galvojau apie tave ir visada, kai ruošiuosi laidai, aš taip bandau pajausti pašnekovą ir taip galvoti, kokia čia jis man visados paslaptį gali atrakinti. Ir kai aš galvojau apie tave, aš supratau, kad čia netinkami jokie kažkokie būtiniai klausimai, nes aš nežinau, aš neįsivaizduoju, ne, tikriausiai tu eini į maisto parduotuvę, bet aš nemanau, kad su tavim reikia apie tai kalbėtis. Ir tada pagalvojau, kad kažkaip
romantinė meilė man visiškai nesisieja su tavim. Tada galvojau, tavęs visiškai niekaip turbūt ir neveikia esantis kūno kultas. Žurnalai yra labai toli nuo tavęs. Ir nes toks žmogus toks lyg neiš čia. Toks, kaip aš tau prieš laidą sakiau, kad kaip ateivis. Bet pačia geriausia prasme. Bet pagalvojau tada apie muziką, pavyzdžiui. Man labai įdomu, kokia tam muzika patinka. Kokia muzika? Geras klausimas. Niekada nieks jo neuždavė man. Nežinau, namuose aš klausausi, fone paleista visada yra kažkokia rami muzika. Meditacinė dažnai muzika. Man gera klausytis tokios muzikos. O šiaip aš klausau labai, labai daug visko, ką dabar klauso ir mano amžiaus žmonės, ir popso, ir džiazo. Ir... Nu, bet ne... Mano mėgstamiausias atlikėjas ir mano herojus yra Michaelas Jacksonas, tai daugiausia klausau tikriausiai jo, bet bendrai tai negalėčiau išskirti kažko be jo dar. Mm-hmm. O man įdomu, tu dabar, tau yra taip 18 metų, bet tu turi tokią gyvenimišką išmintį, kurios galima būtų palinkėti net 50-mečiams. Ir man įdomu, o kokia tu buvai, kai buvai vaikas? Ar tu visada taip truputį daugiau suvokiai? Aš negaliu atsakyti, ar aš suvokiau daugiau. Aš manau, kad mano tas suvokimas kažkoks atėjo, gal aš pradėjau galvoti apie tos tokius kitus dalykus, nu, ne tik apie namų darbus, kurie yra užduoti mokyklai, ir rūbus, kuriuos aš rengiuosi, tai kai aš pati labai, nu, mano sveikata buvo prasta ir tas laikas ligoniniai ilgai praleistas, jisai buvo tas laikas apgalvojimui tam tikrų dalykų, kaip aš elgiuosi, kaip elgiasi kiti ir ką aš turėčiau keisti, kad aplink kažkas keistusi. Tai va, aš manau, kad čia buvo tas toks lūžis, kai man buvo 12 metų. O iki tol aš manau, kad aš buvau tokia pat, einanti muzikos mokyklą, sportuojanti karate ir norinti turėti gerus pažymius mokykloj. Kas dabar, man nei sporto salėje nebėra tikslas taurė, nei mokykloj tikslas tas būti pirmūnė ir geriausiai ten su raudonu diplomu baigti 12 klasę. Tai manau, jeigu nebūčiau pradėjus galvoti giliau, tai galbūt šiandien tai būtų mano tikslai. Mhm. O tai ligos. Mums atrodo, esame įpratę taip jas matyti, kad jos iš mūsų labai daug atima. Nes, nu va, kiti sveiki, o aš čia sergu. Kodėl aš? Pavyzdžiui, kodėl dabar mano balsas girgžda? Ašgi norėčiau kalbėti normaliu balsu. Kodėl visą naktį kosėjau? Kodėl taip yra? Ir atrodo, kad jos atima labai daug galimybių, laisvės, bet tu dabar pasakėjai apie ligą labiau kaip apie dovaną, kuri tau atėjo į tavo gyvenimą ir leido tau suvokti labai daug dalykų. Kaip tu žiūri į ligą? Diabetas tikrai man yra dovana. Žinoma, aš labai jau norėčiau, kad tos dovanos jau užteks, bet aš turiu ir aš man esu tokios nuomonės, kad nereikia keisti to, kas yra nepakeičiama. Kai tu tai sugebi priimti, tada pasidaro, nu, viskas šiek tiek paprasčiau, nes mes labai norim dažnai būti dievais, dievo vaidmenį, mes žinom, kas yra teisinga, kaip turi būti, kas, nu... Ir kad mes galim viską suvaldyti, sukontroliuoti, pasipriešinti. Taip, o kartais reikia tiesiog priimti, smeilę, paleisti ir viskas kažkaip savaime susidėlioja. Aš labai perskaičiau gerą frazę vakar vakare, kad liga, tam tikros ligos yra dievo pokalbis su mumis. Ir aš labai daug galvojau apie tai ir apie vaikus ligoniai, kuriuos aš lankau, kurie serga. Ir aš manau, kad tikrai dauguma tėvų, jeigu vaikai yra maži, o jeigu tie vaikai yra vyresni, jie tikrai atranda dievą, tikrą dievą, ne religiją, ir gali su juo kalbėtis ir kažką išgirsti, ir pakeisti, ir pasikeisti. Ir aš manau, kad tai yra labai teisinga frazė. Mhm, labai graži frazė. Aš primenu mūsų klausytojams, kad čia yra žinių radijo laida Moteris kalba. Šiandien svečiuose
nuostabus žmogus, Ieva Krivickaitė, iniciatyvų nusiskusiu plaukus dėl sergančių vaikų ir ne apie mane, kurieje. Mes su ja dar pakalbėsime apie sergančius vaikus, sergančius žmonės ir apie tai, kaip priimti savo ligą kaip dovaną. Būkite su mumis, o dabar trumpa pertraukėlė. Moterys kalba. Čia žinių radio laida Moterys kalba. Prie mikrofono esu aš, Beata Tiškevič. Dar kartelį labai atsiprašau už savo balsą. Taip jau tiesiog yra, taip mane paveikė Islandija, bet balsas tikiuosi grįž, jeigu negrįž, turėsiu labai seksualų balsą visą likusį gyvenimą. Tai irgi yra labai gerai. Šiandien pas mane svečiuose yra Ieva Krivickaitė, 18-metė, kuri tikriausiai yra pažįstama visai Lietuvai savo kilniais darbais, to, kad ji globoja sergančius vaikus, savo didelę per visą Lietuvą nuvilnijusią akciją, nusiskusiu plaukus dėl sergančių vaikų. Ir šiandien aš kviečiu pasiklausyti jos minčių. Su Ieva mes kalbame apie ligą, apie tai, kaip į ją žiūrėti, kad geriau ją žiūrėti kaip į dovaną, priimti ją nuolankiai ir su pagarba. Ir man pasisekė tikriausiai, aš neturėjau kažkokių rimtų išbandymų gyvenime, būtent su sveikata, bet aš turėjau visą laiką migreną. Nuo 7 metų migrena yra nuostabi tuo, kad jai nesvarbu, kokia yra diena, kad ir kaip tu šiandien privalai laikyti egzaminą, jinai tiesiog tvoja per smilkinius ir tam būdavo, kad nematydavau vieną akim vėliau abiem. Ir tas skausmas būdavo toks, kad tiesiog negaliu pasakyti, kad tai jau skausmas. Ir tada mane vesdavo namo ir visi planai ir visi pasiekimai tą dieną būdavo nubraukti ir reikėdavo kviesti greit ir gulėdavau. Ir migrena mane labai kantriai mokė to, kad nesidžiaugti niekada per daug ir per daug neliūdėti. Laikytis tokio vidurio. Kaip yra tau su diabetu? Ten kažkaip cukraus kiekis sviruoja kraujyje. Tai. Nuo ko jisai sviruoja? Ar irgi moko kažkokio balanso? Taip, tai diabetas dažnu atveju labai sugražina mane į tą žemiškai lygį, kai aš jau ten pradedu kažkur skrajoti aukščiau, nes gyvenimas su diabetu yra ištisinis skaičiavimas. Skaičiuoji, ką valgai angliavandenį, skaičiuoji, kiek leidės. Ir irgi vienas sergančio diabetu berniuko mama vieną kartą labai gerai pasakė, kad gyvenimas su diabetu yra lyg nesibaiginti šachmatų partiją. Tik taisyklės ne visada yra labai aiškios. Dažnu atveju tas diabetas paima viršų, kad ir kaip tu atrodo viskas suskaičiuoji. Tai toks nuo mažens aš moku skaičius, moku leistis vaistus ir Tai yra gyvenimo būdas. Aš net nesakau, kad tai yra liga. Tai aš turiu diabetą ir tiesiog jis yra ir jis bus. O kažkaip įmanoma nuo jo pagyti? Mano kasa insulino negamina. Ir šiai dienai mokslininkai kuria visokius dirbtinės kasas, visokius vaistus, kurie galbūt kažkada aš tikiuosi, kad bus išrasti ir vaikai, ir žmonės sergantis diabetu galės nuo jo pasveikti. Dabar mes turim insulino pompas, kurios tiem, kurie turi galimybę jas turėti, tikrai labai palengvina tą kasdienybę. Mhm. O taip, diabetas yra įvairių ligų, bet pavyzdžiui, ar sutinki, kad vėžys yra toks didžiausias galbūt iššūkis žmogaus gyvenime? Aš negaliu taip pasakyti, kad tai yra didžiausias iššūkis, nes kiekvienas gaunam iššūkius pagal tai, kiek galim jų atlaikyti. Ir yra tam tikros ligos, kur vaikai serga visą gyvenimą ir ištisai yra tam skausme kažkokiem ir to pačiu ir tada ir tėvai. O vėžys dažno atveju taip, jis yra, tai yra beprotos sunki ir skausminga liga visai šeimai, tiek psichologiškai, tiek fiziškai, tiek visaip kaip, bet jis praeina. Tai yra, tu žinai, kad tu turi vaistą, dažno atveju tai yra vaistas, yra gydymas su šalutiniais visais poveikiais, bet jis prasidėjo ir jis baigėsi. O tai aš nemanau, kad verta net lyginti, kuri liga yra baisesnė, nes man yra baisu tai, ką aš išgyvenu.
tam, kuris serga vėžiu, atrodo, kad už vėžį nėra nieko baisiau, bet kai jis pasveiks nuo vėžio, galbūt jis turės kažkokią daug menkesnę dar problemą, bet jau tai bus praėjęs tas vėžys ir ta problema jam atrodys dar didesnė. Mhm. Tai čia kiekvienas pagal save turėtų matuoti. Na, bendrai aš negaliu atsakyti. Aš skaičiau tavo interviu knygoje Moteris 12 įkvepiančių istorijų ir ten tu pateikiai pavyzdį, kaip vieno vaiko sirgusio vėžių mamai paskambino draugė ir sakė, kad ne tų dažų namam nupirko ir kaip dabar tie namai atrodys su tais dažais. Tai. Ir išgyveno tai kaip tokia, nu, liūdna patirtį. Ir tu visai nesmerkiai to žmogaus, o tu saki, kad... Taip, aš manau, kad mes išgyvenam labai daug jausmų ir tie jausmai iš esmės jie yra labai panašus. Tik mes juos išgyvenam skirtingose situacijose. Mhm. Ir kai Sibilė, taip pasveikusi mergaitė, va, kai jinai susirgo, jos mama tikrai jautė tos jausmus ir baimę, ir neviltį, ir nusivylimą, ir nežinojimą, ir labai daug, va, tai buvo tokie jausmai. Bet moteris, kuriai atvežė ne tuos dažus nusidažyti sienom, jinai irgi išgyveno ir nusivylimą, ir baimę, ir nerimą, kaip čia dabar bus. Ir tu nepamatuosi, kurios tie jausmai buvo stipresni, bet ir nereikia matuoti. Nu, tiesiog reikia priimti, gal jinai niekada nesirgs, daug dieve, kad nesirgtų ir nepajaus, ką jautė Sibilės mama. Bet, nu, taip yra, mes jaučiam panašius jausmus skirtingose situacijose ir irgi pagal savo patirtis. Greičiausiai Sibilės mama, jeigu atvežtų ne tokius dažus sienom, jinai pasijuokti iš to sugebėtų, o ne jaustų tą visą paniką, kurią jautė jos draugė. Mhm. O kaip išmokti pasijuokti iš dalykų? Nu, nesusisvarbinti, ten vėluoji į troleibusą, bet ir į masiutą stovi kamštie. Kaip išmokti atsitraukti nuo to? Man tai labai padeda, kad aš labai tikiu ir pasitikiu, kad viskas gyvenime turi prasmę ir vyksta taip, kaip reikia. Ir žinoma, tu turi stengtis nevėluoti tą autobusą, bet jeigu sudėlioja tokia situacija, kad aš jau vėluoju, tai gal mane saugo nuo kažko, gal aš neturiu tą akimirką ten būti. Nu, kažkaip, kaip ir sakai, pasistengti iš aukščiau pažiūrėti. Nes kai sugebi tam tikrose situacijose pažvelgti iš aukščiau, tai viskas atrodo taip gana maloniai ir šmaikščiai. Nu, šiaip tas mūsų visas gyvenimas, aš bandau taip kartais pažiūrėti tam tikras situacijas iš aukščiau ir atrodo net, kai aš ruošiuosi anglų kontrolinį, aš ten ir pergyvenu ir tuo metu jokios lygos neberūpi, atrodo, čia vat pasaulis grūna, bet kitą dieną, kai aš pažiūriu į save vakarykštę, nu, tai yra gana juokinga. Bet tą akimirką yra gana sunku pasijuokti iš savęs. Nu. Mhm. Bet čia turėtų būti mūsų siekiamybė reaguoti ramiai į visas situacijas gyvenime. Pasižiūrėti save lyg iš tokio paukščio skrydžio. Taip, taip. Mhm. Ką aš čia veikiu, kokią aš čia problemą dabar išdidinau. Bet tai tu leidi dienas dažnai su sergančiais vaikais, vėžių sergančiais. Ką išgyvena tie vaikai? Ar kada nors uždavė savo klausimą, tokį, iš esmės, klausimą, kuris nieko nekeičia, bet jis neišvengiamai tikriausiai ateina. Kodėl vaikas? Taip, aš užduodavau šitą klausimą savo savanorystės pradžiai. Nu, pas mane buvo tokios stadijos, kad aš pradžiai nesupratau, kur aš esu ir kas vyksta. Paskui atėjo tas labai dėlis pyktis ir baimė, galbūt, kodėl, tai tas nepasitenkinimas, kodėl vaikai serga, kokia netiesa, va, tas dievo vaidmuo manį, kad aš čia, na, aš noriu padaryti, kad jie nesirgtų, kad aš čia žinau, kaip turi būti. Bet tai yra nepakeičiama, žmonės serga ir jie pasveiksta ir išeina ir taip yra. Ir aš negaliu to kontroliuoti, aš galiu tik būti šalia ir padėti priimti tą situaciją galbūt kažkaip. Nu, aš supratau, kad materiali pagalba jinai yra reikalinga, bet tai nepalyginsi su tuo pokalbiu, su tuo laiku kartu. Tai dabar aš jau nebeklausiu, kodėl vaikai serga. Ir aš negaliu pasakyti, kad aš radau atsakymą, bet aš taip pasitikiu, vat, kaip ir sakiau prieš tai, kad man šiai dienai net nebekyla tas klausimas. Nu, aš einu ir aš stengiuos palydėti tą vaiką į pasveikimą. Visada tu eini ir vedi jį į pasveikimą, o jau rezultatas, kaip ir gydytojai, jūs dažnai
mes sulyginam su tuo Dievu, jeigu jau jisai gydo, jis viską žino. Nebūtinai, gydytojas tikrai padarys viską, kas jo rankose, bet rezultatas vis tiek priklauso nuo kažko iš aukščiau. Uh-huh. O ar yra, tikriausiai yra tekę tau išgyventi netekti vaiko, su kuriuo užmesgi gana glaudų ryšį ir lydėjai jį pasveikimą, tačiau įvyko visai kitaip. Kaip tau, nežinau, kaip tau, su kokiom mintim ar apie ką galvodama bandai paleisti tą žmogų? Dažniausiai gal visų pirma galvoju, kaip padėti mamai, nes, nu, ar tėčiui, kas yra šalia, nes jeigu šeima įsileidžia tave tiek, kad tu būni iki pat išėjimo, tai dažniausiai tai, nu, ne tik vaikas įsileidžia, bet visa šeima. Ir man yra labai svarbu, kaip jaučiasi šalia to vaiko esantys žmonės. Ir žinoma, net ir dabar, aną savaitę, mes išlydėjom vieną mergaitę, kuri buvo man labai artimas, kurios mamą aš galiu pavadinti šiandien drauge, aš manau, aš tikiuosi, kad jinai irgi galėtų man tai pasakyti. Ir mes buvom labai daug laiko kartu su Aiste ir kai jinai išėjo, man buvo labai ramu. Man buvo ramu, nes jai tikrai neskauda, aš manau, kad tai nėra pabaiga ir tu gali atrasti, jeigu tu nori, tu gali visada pastebėti kažkokių ženklų ir žinučių ir tikėti, kad juos siunčia mums Aistė. Tai pas mane vaikai ateina per sapnus, jie ateina, buvo berniukas Edvinas, kuris sakė, kad bus futbolininkas geriausias visoje planetoje ir aš jam atnešiau futbolo batus ir jis nebespėjo jų užsidėti. Ir dabar, kai aš matau berniukus žaidžiančius futbolą, aš visada tarp jų matau Edviną ir tikiu, kad jis yra labai laimingas ir tikrai ten yra. Tai kažkaip aš žiūriu tai ne kaip į pabaigą, bet kaip į kažkokią pradžią. Ir man yra ramu, jeigu vaikas išeina be kančios ir be skausmo. Tai yra, manau, kad jau tokioj situacijai, kai vaikas išeina, tai yra svarbiausia, kad jis nesikankintų. Mhm. Mes padarysime vėlgi trumpą pertraukėlę. Primenu mūsų klausytojams, kad čia yra laida Moteris kalba. Šiandien aš kalbuosiu su Ieva Krivickaitė, iniciatyvų Nusiskusiu plaukus dėl sergančių vaikų ir ne apie mane kūrėja, kuri globoja vėžių sergančius vaikus. Būkite su mumis ir grįžkite į šį turiningą pokalbį. Moterys kalba. Su jumis žinių radio laida Moteris kalba, prie mikrofono esu aš, Beata Tiškevič, ir šiandien aš kalbinu viešnę, kurią jau stinga epitetų, iš tikrųjų, nes sunku pasirinkti iš jų gausybės, o gal jų ir nereikia, nes jūs ir patys taip viską suprantat. Tai yra Ieva Krivickaitė, iniciatyvų Nusiskusiu plaukus dėl sergančių vaikų ir ne apie mane, kurie ir iniciatorė, ji globoja vėžių sergančius vaikus. Jei yra 18 metų, o jinai turi 90-mečio žmogaus išmintį. Nežinau, nelabai daug kalbėjau su 90-mečiais, dėl to čia yra tokia hipotezė, bet aš įsivaizduoju, kad galėtų būti panašiai. Ir mes šiandien kalbame temomis, kurios šiaip tikrai nėra linksmos. Mes kalbame apie ligą, mirtį, sergančius vaikus, bet aš tai jaučiu, kad pokalbį apie tai jie žmonės išlaisvina. Iš baimės, iš kažkokio susikaustimo arba iliuzijos, kad mes čia kažką labai valdom ar galim sukontroliuoti. Tai noriu pratęsti temą apie sergančius vaikus ir noriu paklausti tavęs, Ieva, o kaip mes kaip visuomenė galime padėti sergantiems vaikams? Tu sakai, kad taip, tie daiktai yra gerai, bet vis dėlto galbūt yra kažkokių geresnių dalykų, ką mes galime padaryti. Dabar ligoninės priima savanorius, kurie gali pereiti mokymus ir savanoriauti. Nebūtinai ten, kur vėžius serga vaikai, tai yra labai, labai daug kitokių ligų, kur tas pats diabetas, kur to palaikymo labai labai reikia, nes mūsų diabetikų vaikų nėra daug
visoje Lietuvoje ir dauguma jų jaučiasi, kad yra vienas su savo liga, su savo problema. Tai savanoriai yra visada laukiami, yra mokymai, pasirašai sutartis ir tu gali eiti ir būti ir padėti. Nu, 18 metų iki... Nepatikslinsiu nuo kokio amžiaus, gal net nuo 16, bet tikrai nenoriu pameluoti jo ten. Turėtų būti visa informacija internete, tai kaip padėti visada atsiras būdų, jeigu tu norėsi padėti, aš taip visada sakau, tai ne visada reikia jo to žaislo ar kažkokio daikto, kartais užtenka ir... Tas daiktas yra kaip, kai jauti kažkokį tokį gal kaltės jausmą, kad arba iš tikrųjų norą padėti, bet tai yra iš esmės lengviausia, ką mes galime padaryti. Taip, labai, aš visada sakau, galvoju apie tokį pavyzdį, kad jeigu ateitų du savanoriai vienu metu į pas sergančią mergaitę ir vienas atneštų dovanų barbę, o kitas ateitų ir tiesiog pabūtų, greičiausiai, kad mergaitė atsimintų po pirmo karto tą, kuris atnešė barbę. Bet mano patirtis sako, kad su tais, kuriais aš bendrauju ne daiktais, o vat būtent tuo buvimu šalia, net ir tada, kai vaikas vemia, kai jam bloga, kai jam skauda ir tu, nu, ne tik tada, kai jam gera. Tai ryšys su tom šeimomis yra ir iki šiol, kai vaikai pasveiksta, kai jie pradeda eiti mokyklą, kai, nu, tai yra, nu, tas bendravimas yra ilgalaikis. O jeigu tu nori taip vienkartinai padėti, žinoma, tas žaislas jis irgi reikalingas, vaikai nori žaislų, jiems patinka, bet vaikas neturi jaustis ypatingas ir gauti dovanas už tai, kad jis serga. Nes tada sveiki vaikai pradeda norėti sirgti, kad jie gautų dovanų. Tai čia yra toks labai irgi sudėtingas. Vieno berniuko sergančio sesuo kažkada pasakė, gal man irgi susirgti, kad pas mane žinomi žmonės ateitų. Tai aš manau, kad čia yra labai didelė problema, taip neturėtų būti. Nes vaikas turi gauti dovanas per kalėdas, per gimtadienį, per velykas. Balionai visada džiugina vaikus ligoniai, kurie yra, nu, kurie nėra kažkokia didžiulė dovana už tai, kad tu sergi. Nes mūsų, nu, tikslas vis tiek neturėtų būti sirgti. Taip. O aš įsivaizduoju, kad gerai, bent jau aš taip, aš gal ir norėčiau aplankyti vaikus, bet aš bijau, kad aš nežinosiu, kaip elgtis. Aš bijau, kad aš tiesiog bijau. Nežinosiu, ką sakyti, kaip būti, neturiu pakankamai gal kažkios išminties arba patirties, kaip būti, kokie yra tie pirmi žingsniai į palatą susitikus su vaiko akimis. Man labai sunku pasakyti, nes aš pradėjau ten eiti pati, būdama vaikas. Ir sakau, aš žiūrėjau ne iš to savanorio, bet iš draugo pusės. Bet aš manau, kad jeigu pirmas mano nuėjimas būtų dabar į ligoninę, tai man labai reikėtų būtent tų kursų, kurios organizuoja ligoninės ir ruošia savanorius, nes, nu, jie nėra bereikalo ir ten aš neperėjus šiai dienai šitų kursų ir aš nežinau, kaip jie ten viską pateikia, bet aš manau, kad tai yra naudinga ir ten yra pasakoma ir pamokoma, kaip reikėtų elgtis. O pas mane viskas buvo labai natūraliai, nes aš eidavau į žaidimų kambarį su jais pažaisti kortom, su savo amžiaus vaikais, papiešti ir tik paskui pradėdavo kviestis vienos ar kitos šeimos į palatą, tada tu pamatai, kad ne visada yra gerai, kad va ir pykina ir tu tą puokštė visų komplikacijų ir kad tu ateini ir tuščia tą palatą. Nu, tai buvo tokie patyrimai, bet pas mane viskas gaudavos labai natūraliai ir aš manau, kad ten nėra teatras ir nereikia galvoti, kaip kalbėti, jie yra tokie patys. Nu, jis nereikia sakyti, kad tai yra kažkoks kitoks tas žmogus. Jis yra visiškai toks pat. Liga žmogaus nekeičia pačio žmogaus. Žinoma, jis gali būti ten jautresnis, piktesnis, nes yra visi tie vaistai, kurie išbalansuoja, bet aš manau, kad reikia nuo širdžiai bendrauti ir kalbėtis. Aš man būna, iki dabar būna neaiškių dalykų ir aš klausiu, galbūt ne vaiko, tada mamos, bet tas nuo širdumas ir atvirumas, manau, jisai visada paima viršų. O pavyzdžiui, liga paliečia visą šeimą ir panašiai kaip liga arba kažkoks kitas sunkumas, su kurio susiduria šeimos žmonės,
dažnai tie žmonės jaučiasi vieni, nes atrodo, kad aplinka atsitraukia. Bet jie atsitraukia ne dėl to, kad jie nerūpi, bet jie atsitraukia galbūt, vat, kaip aš sakiau, kad galbūt neturi žodžių, sutrinka, nežino, kaip būti, kaip prieiti. Ir tada jie pasiema tą pauzę, tokį atstumą. Bet vis dėlto, jeigu dabar klauso žmonės, kurie žino, kad jų pažįstamus, nežinau, kad kaimynai arba žmonės, kurie tikrai jiems rūpi, šiuo metu išgyvena tokį gyvenimo išbandymą, vaiko ligą, kaip prieiti prie jų, žinau, ką sakyti ar sakyti kažką, kaip tas vėlgi tas pirmas žingsnis. Dažnai vaikai ligoniniai sako, kad ypatingai tie, kurie jau lanko mokyklą, kad draugų klasėje jie nebeturi. Nes, nu, natūralu, gydymas trunka metus, du metus ir tu neini į mokyklą ir tas tai, kad tu nematai tų bendrą klasių, tai kažkiek atitolina tave. Bet nemanau, kad reikėtų bijoti bendrauti ir atsiriboti, nes dažno atveju to palaikymo jo kaip tik reikia pasikalbėti su kažkuo, pasipasakoti, net ne apie ligą, apie paprastus dalykus, kas vyksta mokykloje, tam vaikui, kuris gerai jaučiasi ir guli ligoniai, jam įdomus pasaulis, kuris yra už ligoninės kiemo. Ir aš ateinu ir mes kalbam apie kalėdas, apie Vilniaus kalėdų eglę, apie mano namus, apie tada tas vaikas pasakoja, kaip pas jį namuose, kas yra, tai gyvenimas nesustoja, jis vyksta net ir ligoniniai. Tai aš manau, kad nereikia bendrauti kažkaip kitaip. Tai yra nu, tas pats, kas aš sirgčiau gripu ir nuo manęs visi atsitrauktų, tai man tikrai galbūt keista. Tai dažnai tiem vaikam, kurie susirga onkologinė liga, jiems būna labai keista, kodėl draugai kažkaip. Bet aš pateisinu ir tuos, kurie, nu, kurie galbūt kažkiek atitolsta, nes tikrai gal tu bijai kažką netai pasakyti, įžeisti, užgauti, tai čia. Bet gal tada yra geriau kažkoks vienas toks nerangus klausimas? Taip, aš manau, kad yra geriau. Negu kad tyla. Ir visada tas, kuris jaučias blogai ir nenorės kalbėti, jis gali pasakyti, kad šiandien aš nenoriu kalbėtis ir tai viskas kaip ir išsispręst. O kaip su tėvais bendrauti, su tėvais vaiko, kuris serga? Ir galbūt kitiem tėvam, kaimynam, draugam. Nežinau, aš bendrauju visai taip pat kaip ir su sveiko vaiko tėvais, taip ir su sergančio. Aišku, tai dar prisideda į tą pokalbį klausimai, kaip sekasi, kaip iš tikrųjų jaučiatės, nes dažnu atveju vaikas nežino savo tikros tos būklės. Bet tas bendravimas iš esmės jis toks pat. Aš stengiuosi pati leisti tėvams pailsėti, išeiti kažkur, kad išleisti, pabūt, pasidaryti kažkokius darbus, kurių yra ypač, jeigu tie tėvai yra tam pačiame mieste, kaip ir ligoniniai. O būna atveju, kai mama yra vieniša, kai jinai tikrai, va, tai stelės atveju nebūdavo jos su kuo palikti kartais ir man būdavo gera pabūti ir su Aiste, būdavo gera pabūti ir su jos mama, ir kažkaip nu, tokie mainai jie įvyksta. Tai man svarbu, kad tėvai jaustųsi gerai, ir aš visada klausiu, ar jums reikia, kad aš, nu, ar jie nori, kad aš ateičiau ir būčiau. Nes kartais tikrai norisi to asmeninės erdvės ir kad kažkokių savanorių ar svetimų žmonių nebūtų. Bet per visą ligos tą kelią tu tampi dažnu atveju nu, tuo labai artimu žmogum. Bet irgi labai skirtingai, nes vaikai pasveiksta ir kiti nori pamiršti ligą, ligoninę ir viską, kas su jie asocijuojasi. O aš tada tampu tas, kuris nu, atsirado tada, kai atsirado liga ir tada aš turiu suprasti, kad jie nebenori būti kartu, kad jie nebenori bendrauti, o ta žmogiškas prisirišimas jis visada yra, aš juos myliu kaip savus tos vaikus. Tai tada būna sunku, bet čia jau mano pamokos tam tikros, kurias aš irgi mokausi. Mhm. Smagu, mes dabar padarysim pertrauką. Aš primenu žinių radio klausytojams, kad čia yra laida Moteris kalba. Šiandien aš kalbuosiu su Ieva Krivickaite. Ji yra iniciatyvų Nusiskusiu plaukus dėl sergančių vaikų ir ne apie mane kūrėja ir iniciatorė. Labai gaila, bet po trumpos pertraukos jau paskutinė laidos dalis. Sugrįžkite ir manau, kad praturtins Ieva jūs.
Moterys kalba. Su jumis žinių radio laida Moterys kalba. Šiandien studijoje viešnia Ieva Krivickaitė, iniciatyvų Nusiskusiu plaukus dėl sergančių vaikų ir ne apie mane, kurie ir iniciatorė. Šiandien mes kalbame apie vėžių sergančius vaikus, mirtį, ligą, tikėjimą, gyvenimą ir visus tuos dalykus, kurie yra tikriausiai gyvenime vienas svarbiausių pamokų. Ieva, mes kalbėjome apie vaikus, kurie išeina. Man labai įdomu, kokie tavo yra pastebėjimai. Koks žmogus yra prieš pat mirtį? Kaip jis pasikeičia? Ne, galbūt ne jo fizinė būsena, o jo dvasinė būsena. Yra labai skirtingų atvejų mano patirtį. Yra vaikai, kurie jau būna nelabai sąmoningi. Nu, tikrai ta būklė, jinai būna tokia sudėtinga. O yra viena mergaitė, paauglė, mano bendraamžė, taip pat Kotryna, pasakiusi prieš išeimą, kad Ieva, aš labai džiaugiuosi, kad kartu mes supratom, jog jeigu sugebi priimti skausmą, kad ir koks tas skausmas būtų, ar fizinis, nes tai mergaitai labai skaudėdavo fiziškai, ar emocinis, tas skausmas tampa tuo skausmu, kurio metu kalasi sparnai skristi, ruošia mūsų skrydžiai. Ir tai buvo paskutiniai Kotryno žodžiai man, ir man tai buvo labai didelė pamoka, nes tikrai, kaip aš ir sakiau pradžiai, kad jeigu mes sugebam priimti ir net pamilti galbūt tai, tai viskas suteikia tą gal sparnų skrydžio lengvumą. Tai aš manau, kad vaikai dažnai išeina jau tokios būklės, kur jiems norisi to skrydžio, kur jiems norisi to lengvumo, nes jie būna įkalinti tam savo sergančiam kūnelyje skausmingam. Ir tai būna tas toks kažkokios laisvės jausmas, aš taip manau. Ir mirtis tavo manimu nėra pabaiga? Tikrai ne. Aš seniau man tai atrodė, kad su mirtimu viskas baigėsi, bet mano ilga savanarystė jau tiek metų mane privedė prie tos minties, kad mirtis tikrai nėra pabaiga ir kad gal mes galim galvot, kad tai yra kaip tik pradžia į kažką, kad tai yra kelias į kažką, kur yra dar šviesiau, dar geriau, kur neskauda. Mm-hmm. O kaip tu manai, ar žmogaus gyvenimas, buvimas čia turi kažkokią paskirtį, misiją? Kiekvienas iš mūsų gal turi kažkokią skirtingą misiją? Aš manau, kad mes kiekvienas ateinam čia su tam tikrom pamokom. Tai ir mokytis mes turim tiek daug visko, aš kartais kaip pagalvoju, kiek dar dalykų aš nemoku ir nesuprantu, o turbūt, kai išmoksim viską, mums čia jau nebebus ką veikti. Tai kiekvienas ateinam su to savo tikslu ir galbūt to vaiko tikslas buvo, kuris išėjo va toks, iškesti, tai išmokyti aplinkinius to kažkokių dalykų, kažkokio suvokimo atnešti. Mhm. O tu gal jau atradai savo kažkokį tikslą, apčiopi jį? Aš stengiuosi atrasti kiekvieną dieną kažko naujo, ko aš galėčiau išmokti ir žinoma, to savo didžiojo tikslo aš turbūt dar neatradau ir kažin ar greit jį sugebėsiu atrasti, bet manau, kad didžiausias visų mūsų tikslas turėtų būti ta tikra pasiaukojanti meilė, nes savanaudiška, kad man, kad aš turėčiau šalia tą žmogų, kad galėčiau įsikabinti jį, bet ta pasiaukojanti, kai tu nori, kad tam kitam žmogui būtų gera, nepaisant nieko. Tai aš manau, kad mes daugumą dar nemokam mylėti šitą meilę. Ir aš dažnai dar, nu, tas prisirišimas žemiškas, jisai yra labai, labai stiprus. Bet aš labai mokausi. Ir labai visiems linkiu tos tikros meilės, tos pasiaukojančios dieviškos meilės. Mhm. O tu ar bijai mirties? Aš nebijau. Aš nebijau, ko aš... Aš negalvoju apie tai. Mhm. Kažkaip, kai ateis laikas, tai gal tada jau ir bijosiu. O dabar aš džiaugiuosi, kad aš gyvenu ir kad galiu padėti gyventi kitiems, kuriems reikia palaikyti.
Ir mūsų tikslas šioje žemėje yra iš esmės tai išmokti tos besąlygiškos meilės. Taip galima būtų apibrėžti. Aš manau. O yra įdomiausia tai, kad šioje laidoje moteris kalba jau buvo nemažai pašnekovių ir tik su dviem aš galėjau pakalbėti apie mirtį. Tai buvo Elvyra Žebertavičiūtė, ji yra jau įkopusi 90-ąją dešimtį ir tai buvai tu. Ir tai yra labai svarbu, nes gyvenam mes dažnai užsimiršę, išdidinę savo mažus kažkas mažas rakštis iki didžiausių miškų. Ir labai svarbu, manau, ypač naujųjų metų pradžiai priminti žmonėms, kas iš tikrųjų yra svarbu. Į ką tu palinkėtum žmonėms labiau koncentruotis, kas iš tikrųjų yra svarbu šiame gyvenime? Svarbu, aš manau, kad svarbu šiame gyvenime yra gal žmonės, kurie yra šalia, kad mes labai nepastebim tų, kurie yra visai arti mūsų ir įsisukam į kažkokius darbus, į kažkokius projektus, tikslus savo ir nematom to, kuriam galbūt reikia tos tikros meilės. Tai aš manau, kad yra labai svarbu pamatyti žmogų ir problemą matyti ne kitame, o savyje, nes nu, dažnai, kai keitiesi pats, atsisakai kažkokių vidinių tų dalykų, aš nekalbu apie materialius kažkokių savybių savo, tada labai keičiasi ir aplinka, ir tie patys žmonės šalia, ir viskas keičiasi. O į kieno petį atsiremi tu, kai tau būna sunku? Yra žmonių, kuriuos galiu atsiremti ir kaip ir sakiau, aš turiu labai tvirtą tikėjimą ir pasitikėjimą, kas mane labai gelbsti, jeigu tų žmonių tą akimirką šalia nebūna, nes turi mokėti pats save palaikyti, nes nebus, kad visada šalia bus kažkoks žmogus. Aš dažnai būnu ir viena, bet man yra gerai ir vienai. Ačiū tau, Ieva, kad buvai šiandien su mumis ir kad pasidalinai savo tokiom labai tikrom mintim ir jausmais. Aš primenu mūsų klausytojams, kad čia buvo Ieva Krivickaitė, iniciatyvų Nusiskusiu plaukus dėl sergančių vaikų ir ne apie mane, kurėja ir iniciatorė. Ji yra Lietuvos vaikų fėja globojanti vėžių sergančius vaikus. Čia buvo laida Moteris kalba, prie mikrofono buvau aš, Beata Tiškevič. Labai ačiū už jūsų kantrybę mano girgždančiam balsui. Būkite laimingi ir iki kito trečiadienio. Iki. Jūs klausotės žinių radio.